Oi. O, perėm, taip greitai kažkaip. Nu, kažkaip kaip. Nu, kažkaip jisai labai greitai. Sekasi. Man atrodo, dabar čia pareis jau kokie lėktuviukai. Jo, ant čia aš tavo vėjai, va. Einam į savo firminį vietą. Man rodė, kad lagins. Gal ir ne, nebent man dabar tik lagina. O, grįžo mano šiame pusė kažkaip magiškai. O, aštuonis. Man tai krenta, kyla, kročia, nestabilus. Ir rekordinį dar tai. O, aš pirmas. Gerai, pirmas. Užsislipk į tavo kampą, nes čia, žinok, Sanė vieną kartą vos nenumušė. Ja, čia toks veikėjas Sanė yra, mes labai čia pažymim. O, nupisau vieną, gali šaukyti. Gerai. Tu gaidi, kad tu... Jeigu neužtaikysiu, o užtaikiu. Bet ir galim ir su Una, iš tikrųjų, numuš, mes buvom ne vieną gerai, kartą. Varu kokią automatuką pasimsiu, turiu aštadis. Aš karas... M16 prikolas. Aš tis karą paims. O, redotą galiu pasimti, redot saitą prikolas. Iks žiog, koks iškietas, dabar pažiūrėk į mane. O, jį. Gerai, palauk. Aisiu gal klaimorą nusipirti. Einam kreditor. Gal pridžiagar kiaušės ateitų. Ne, ateis, esi ant 8 ar 9 ateinu. Ai, čia dabar ties proksantis. Va, pridžiagar. O, va, spėjau. Oi, kažką netą paspaudžiu. Ojei. Eik, tu kiek parėjo girti, tavai tu nemir. Nemirsiu, iš kur granata? Kaip aš nužudžiau? Jeigu aš net nešaudžiau. Oi, tu vos nesprogau. Tai atsargi tu. Vaik tu, vaik tu, tai mirsti. Tik turė. Ar vėl levelį pasikeliu? Ai! Išgelbėjau. Tu tipo, ai, iš visų pusių. Nu, gaidi. Ai, patik, greitai. Jis į mane šaudo iki šio. O, aš. Fū. Ei, tu savo ant 7 vėjimą vos nesupėjau. Aš jau įsigandau. Jau, būtų bijęs filai. Kreipi dėmesio žmonės, mes šiaip iški tokia eiliuka. Na, jis klaimoro paimsiu. Einam in. Reik bėgt. Čia dedam, bėgam. Oi, jau atbėga. Čia būna man kirdė. Kūra. Čia, oi, klaimorą dar čia padėsiu. Ai, užlipo kažkas. Dar užlipo. O, double kill. Čia ten sproginėja. Oi. Oi. Vos nemiriau, final stand'ą sugadinau. Tu jau tik parėjo, kai kirto. Tik, kad žiūrėjau. Lėnų užtrik. Oi. Čiaik tu bėda kaip. Tu dar gyvas. Kiauši, ką tu ten šaudai? O, aštuntas. Oi, reikia mama. Jau dabar jie pareis su, man atrodo... Tie džigernautai. Ne. Dabar... Nežinau. Gal dabar vienas koks pareis. Taigi vienas turi paskui du, mes buvom iki trijų su Sanė. 15 atsimeni, kai vas tada dajam. Ir kai tavo du džiagranatai išsipolė ir tokie atsitūpė prie tavęs ir išnėjo tavęs. Aš vat čia mirėjau liktis, ne? Jo, čia. Čia va toj vietoj. Toksai ir va, žiūrėj, tu čia atsigulka, ne? Ir jisai va čia, jisai va taip, už tavęs karo čia. Ir taip, užšaudai mane. Oi. O, parėjau. Ženklą.